Laidą Vienam gale kablys remia Larus. Labas rytas. Kaip gyvenat? Mūsų rankose matot kas? Pinigai? Matot kokia upelė? Super. Upė smagi. Su mumis šiandien mūsų laidos bičiulius Edgaras. Ir mes pradedam šlakio žūklę. Bandysim atsidaryti. Nebus lengva, žinau. Čia yra ta žuvis, dėl kurios mes iš tikrųjų visi einam iš proto. Ne kiekvieną dieną pagaunam, bet bandyti reikia. Tai šiandien mūsų tema šlakiai, prasidėjęs jų žuklės sezonas ir visa tai, kas mūsų supa gražaus, įdomaus ir smagaus tokiose žuklėse. Žodžiu, taip, mes pamatėm dabar šlakę. Tu nelys prie manęs bacilą per 2 metrus. Tai va, mes pamatėm šlakį. Šlakis kažkokią žuvytę užvėjo. Tam pliaukštai pišėjo smagiai. Tai upė gyva, vadinasi žuvies yra. O dabar mes leisim šitam, kuris mėgsta labai gaudyti tarp kelmų. Ir jis čia dabar 20 minučių bandys išprašyti tą šlakį. O mes tiesiog sėdėsim ir tužys irksim. Sugalvo kaip. Tyliai. Nu viskas. Žodžiu, jisai žinok yra po tais kelmais. Aš tau garantuoju, iš tų kelmų išvėjo kažką, tai žinai. Nu va, nepaėmėm, bet mes jį dar pabandysim grįždami paimti. Gali būti taip, nes aš pamačiau, kaip jisai iš tikrųjų realiai užsivijo kažkokį žuvėlioką ir prie kranto net susivertė. Gali būti, kad jis pagavo, nu, kokią ten koją, pavyzdžiui. Na dabar jis ją laiko dantyse ir jam nusispjauti mūsų voblerius. Tai mes grįždami pabandysim, gal jau bus pavirškinės bakūras. O šiaip iš tikrųjų aš tai daug keičiu spalvų, nes vietos čia labai perspektyvios ir reikia atras spalvą. Aišku, mano rankose timonai, tokioje upėje aš rekomenduočiau plaukiančius variantus. Vis dėlto gilių nėra super didelių ir aišku, didelė žuvis visą laik pakyla į masalą. Jeigu čia giliai 2 metrai, čia jisai mūsų koks 1,30 m eina, tai čia šlakiu iš toli pamatyti ir sekti. Tai dar tik rytas, dar tik tai anksti, mes dar tik tai po porą metimų pasidarėm. Ieškosiu spalvų, ieškosiu vietų ir ieškosiu aktyvų šlakio. Pataikys jai panosim. Paims. Fainai. Ne, šitos žvejybos geros. Aišku, čia daug kaiti, daug kilometražas didelis, viniuoti, tenai bristi. Nu, bristi nereikia, ačiū Dievui, bet visokie savartynai. Ne visur užmėsiu, voblerių praradimai, nes medžių daug. Nu, bet vienas kibimas, žinokit, šito žuvies kompensuoja visos dienos darbą. Jeigu mes pagausim nors po vieną žuvį, tai aš sakysiu, kad žiauriai laimingas. O nepagausim, tai nepagausim, tada vėl tęsim toliau, vėl toliau žvejosim, bandysim kitas upės. Ir šiemet, aš manau, jeigu nebus ledo, tai tikrai daug klaidų matysit apie raudoną žuvį. Važiuosim ir prie Vilniaus, bandysim nerį. Kairytis mums išvilps, kad jau kažkas vyksta, nors jau mačiau, kad žmonės yra pagavę. Bandysim giminės, bandysim vėviržą, žodžiu, bus to variantų. Upėtakiai galų gale prasideda. Nuo sausio pirmos jau galima juos gaudyti, tai va tu žiais noras vietoj šlakio pagaudyti upėtakį, ko ne. Irgi fai.
Ne, gerai, gerai. Spiningas, krantinis mano yra, jeigu matėtas iš praties, aš ir ešerius, ir lydekas gaudau nuo krantų. O dėl vieno šito kibimo, jeigu aš važiuoju, tai aš laukiu jo, kaip nežinau ko. Nedidelė žuvis. Upėtakis, man atrodo, bus. Nu, vis viena, sezoną atidarymą. Jo, upėtakiukas. Eik tu savo. Opa. Kas pasakys, kad ne lašišinė žuvis? Nu va, visai gražus. Tuškuotas. Tai žinokit, dabar mano rankos kvėpė žuvimi, mėly žiūrovai, nes va, toks mano atidarimas raudono žuvies. Visi sienai fainai, toksai vieną kartą priplaukė bakstelio, žinai. Aš jam toliau padaviau, ne, vėl atgal padaviau. Tung! Na, daugiau apie šlakius, apie jų gyvenimo būdą, apie mūsų ekspertų patarimus, kaip jie kur ir kodėl ant ko kimba, galite sužinoti visada tapę mūsų patronais Žvėjo TV Patreon platformoje. Taip kad prisijunkite ir būkime kartu.